filmuosiu, sakiau, tripą. To, Kauno. Oho, žiauriai įdomu, einu link Soborą. Sveiki visi, čia laida ne ekstrimas, mano vienos. Einu iki Soborą ir ką tik atvažiuoju į Kauną, šiandien šilta. Papraito savaitgalio nepalyginsiu. Taigi, einame dabar pas Edgarą. Pas Edgarą Sokolovą paimti lipdukų, metrį. Pas Edgarą. Labą dieną. Labą dieną. Čia 49-as vaikai. Tai mes kažkiu lipdukų ir. Į šitą ir ateinas, ne? Kur? Ne. Nu, aš nežinau, čia 49-as numeris. O jūs ieškot tam, pagal mane. 45. Mes iš vis neieškam. Ai, iš vis neieškam. Tai dar geriau. Jo, tai čia. Tai va, lipdukų paėmės. Sėdga, pasabysiu. Ką jūs? Nieko, po vietą. Stikerių gavom mane. Aš tai negavau. Aš gavau stikerių. Per kitą visą metrį. Va, fuckin. Va, tai gerai, vėl reparavim. Kur mes atėjome? Į didelę baisį krautuvę. Kalėdinė mūgė, kaip matome, nes toj kalėdas. Mes atėjome. Paulė. Aš tai batų. 43. Ten tas mašinas 132. Ir... Ne šiandien. Kągi, antras bandymas, kamuolys ant galvos. Nu, patrausiu tą kamerą. Ačiū. Wednesday my LCR. Kaip? Kodėl tu nušėjai žmonė? Kodėl tu tai padarėjai? Aš ar aš padarėjai? Man šalukas padarė. Kokie įspūdžiai jūs aplankė po bowlingo? Blogiai visi šankamuliai man eina į dešinę. Tai ne šimtus sakėte? Ar čia? Čia. Tuo jau pasigėlė. Tai čia nieko. Pala, tuoj grįžiu. Ne mano nosis kokia ilga per GoPro. Ne, tik per GoPro. Ką radom? Ką? Toma radom. Aš to variau, tai neatsieniu, mūsų varžą. Labą dieną. Ne, čia kažkas nerealaus. Ką gero? Nieko. Ką gero? Baigi nosis, kokia ilga bus per kompą. Pala. Neįdėk dabar. Tikrai? Pažiūrėk, kokia karšta. Pažiūrėk. Paliesk, kokie šilti, du į šoną. Tai, kuo, tai tu vis tiek nevaikysi. Ne, bet tas man gaila. Man gaila.
into perspective. De la que ya el filmo. Kaip tau filmas? Žiūri geras filmas. Ai, čia reklamėlė filmas. Žiūri geras filmas. Tyliai, tyliai, kad užgęsta visos šviesos. Į jūsų namus ateina kalėdos. Ką yra? Kiek ta glūtė? Tada Big Mac'o kompleksų mažu. Ir Dovydai. Dovydai. Ką? Skaitom komentarius, labai viskas... Ką dabar bandai padaryt? Iš tikrųjų, komentarijai stebinantis mane visi palaiko ir ačiū fanams, be abejo ir rašytojams. Dabar bandau... Bet aišku, pagrindinės bus. Normalų mes? Normalų. Nenormalų. Nenormalų? Ne. Trišiam. Ne. Jo. Gerai. Rytoj, karočio, galėčiau. Sustos. Kaip? Bet patei? Kaip galvoji, šis tą būtų man sirodė? Straikas. Taigi, ar Nelis ruošiasi mesti? Vis tai Europos bowlingo šampionatas. Ačiū Photoshop, ačiū Ramėjom visiems. Kaunas, Kaunas, mes esame kartu. Vilnių kraštą. Kaunas. Vilnių kraštą gamyklą, ačiū. Dėkui. Mes duodau tektonikas, ar nelori? Tuk, tuk.